Na ir ką gi, sveiki čia apie kanalo žiūrovai. Šį kartą video kitoks apie kamerą. Taip kad pirmin prie darbo. Įsigijau šiokią tokią kamerikę, pagrindę streamam, gal net ir kurti video. Kadaise naudojau kamerą Canon 2000D ESO modelį. Aišku, jis man sugedo, pradėjo grybą pjauti, tai gavau reikia įsigyti kažką tokio ypatingo. Ieškojau ir kol aš jį suradau ir aišku žiūriu, kad jis tikrai nepigus dalykas. Na ir tai yra web kamera Insta 360. Jisai turi Gumball judesio daviklį. Jis gali štaip ir taip sukiuotis. Ir gali tolbiau fokusuoti. Bet aišku, jis turi sensorių. Tai štai turiu dėžutę jo. Pačią dar neišmečiau. Ačiū Dievui. Turi sensorius, turi palaiko 4K video formatų, gali atpažinti veidą, gali jumis sekti jisai pirmin atgal. Ir jisai dar palaiko gestų kalbą, tai kur galima priartinti, patolinti. Ir aišku, nu, čia galima ir privatumo modelių įjungti, turi mikrofoną. Taip, garso mikrofono, bet aišku, jis man nenaudingas, nes žinau, kad ant tokių dalykų kamerų tikrai nėra kokybiškos garsai įrašomi. Aišku, jis turi čia instrukciją, kas jį įeina. Jis turi štai tokį adapterį, parodysiu, kur aš ją jį padėjau, net nežinau. Aišku, kaip visada, instrukcijas. Štai turi tokį adapterį, jeigu jūsų kompiuteris neturėtų štai tokį leisduką, tai jis turi štai tokį. Ir va, jo laidas. Bet aišku, aš jo nenaudosiu, nes aš jau jį panaudojau. Ir kas svarbiausiai, kas ypatingiausia, į šitą komplektą įeina šitie lipdukai, į kurią vietą galit prisiklijuoti. Pavyzdžiui, kai jūs norit kažką nufilmuoti, apibūdinti kažką, jūs tą vietą nufilmuojat ir jisai pagauna tą vietą, kurią jūs vietą norit filmuoti. Pavyzdžiui, kaip aš darau, pavyzdžiui, aš darau va štai tokius video. Pavyzdžiui, galiu aš va tokį formą pasidaryti. Ir ta kamera pagauna va visą šitą vietą. Kai aš apie tai domėjausi, žiūrėjau, galima kažkokį tai rodė, kad galima priklijuoti kažkokį tai užrašą, lapą, popierių. Bet man asmeniškai tai nėra aktualus dalykas. Bet aš pasiliksiu vis tiek kažkam tais, gal dėl dizaino tiesiog. Ba, noriu biškį kaip pademonstruoti, kaip jisai veikia. Aišku, jisai tik prisikonektina, jisai va taip daro visą laiką. Na, žiūrėkit, dar parodysiu. Na. Matot? Jis va taip visą laiką prisikonektina ir taip jisai visą laiką daro. Tai turiu aš tokią programinę įrangą. Insta 3000. Aišku, jis dabar turi tokią programėlę. Ir parodžiu, kaip jis veikia. Matot, aš jį reguliuoju. Na, kaip jis reguliuojasi. Aš pats dabar su pelė ją reguliuoju. Na.
jinai gali pagal veidą. Bet aišku, veido jis nepagaus, nes kamera užstoja. O jis mane pagauna. Aš ten pasisuku ir jisai čia eina. Jisai seka mano veidą. Jisai va turi štai tokią daiktą. Nu, ne daiktą, jis prisitaiso. Anksčiau kadaise atsimenu tokių dalykų, kad nebūdavo. Dabar jau atsirado. Tai jisai prisitaiso štai taip. Va, aš lygiai su šita linija gražiai padedu, kad man gražiai būtų. Ir va taip mes negalim sudėti, va, kaip netrodo. Na ir va, aš ją pajungiau, jinai susikonektina ir turi programinę įrangą, per kurią aš ją galiu valdyti, jisai va mane pagavo. Žiūrėkit, matot, jisai mane seka. Tiesiog jisai mane seka. Na ir mes turim štai tokią programinę įrangą, kurią aš irgi būtinai įmesiu linką apie ją ir galėsit ją įsigyti. Ir kur aš ją įsigijau, įmesiu linką, tai ją įsigijau per Amazon. Jis man per Amazon kainavo 209 eurus, 95 centus. Na ir vienu žodžiu, na aišku, nėra pigus malonumas, bet geram streamui, jeigu norint, tai gal ir apsimokėtų jį, nes palaiko 4K, jisai 4K palaiko, tik dėl to, jeigu turit gerą apšvietimą. Na ir aš dabar norėčiau jum parodyti, ką jisai dar sugeba, tai dabar žiūrėkit, aš bandysiu atsistoti, eiti ir jisai pats eis paskui mane, tiek kaip sakoma. Jisai mane dabar žiūri, jisai mane stebi. Dabar mat, kaip jisai eina paskui mane, kur aš vis beeičiau, kur be ką daryčiau, jis vis tiek eina. Tai dabar aš parodysiu jums dar funkcijas. Išjungiam, sekit pelę. Tai dabar mes šias funkciją išjungiam, na nebejuda jau. Šitą funkciją išjungia, tai yra kamera nusileidžia žemyn. Taip kamera nusileidžia, išjungia tą funkciją, vėl jinai žiūri. Ir vėl jinai žiūri mane. Čia yra skaneris, su kuria galima nuskanuoti, bet aišku, mes neturim ką nuskanuoti. Šitą funkciją gali žiūrėti į stalą, tai mes darom kažkokią irgi apžvalgą, bet man jisai asmeniškai jisai nėra naudingas. Šitą funkciją, nes aš turiu štai šią kamerą, tai man jūs nereikia. Tai va, dabar aš pasakysiu šitą funkciją, ką atlieka. Tai jinai atlieka sėdinčiai vietoj, jeigu mes sėdėm. Jisai tiktais gali iki sėdinčiosios vietos, o jeigu aš atsistoju, galiu nueiti. Jisai va taip pritraukia, fokusuoja. Tai va, tas man patinka. O pavyzdžiui, jeigu aš paspaudžiu šitą funkciją, irgi sekit pelę būtinai, tai va jinai va šitaip atrodytų. O matot, kaip jinai veikia. Dabar dar trečią paspaudžiu. Jinai šiek tiek biškį iš toliau. Tai jau jūs galite iš toli jau eidamas. Tai aišku, ką aš pats pastebėjau, kad jisai būna ir iškilėtai suveikia. Taip. Na ir yra aišku efektai visokiausi, kokiu jūs norit. Pavyzdžiui, gal čia pašviesina. Nu, mums gal šito nereikia. Tolgo galite visokius parametrus daryti. Reikia pagal save, pagal savo nuožiūrą. Taip. Kaip ir priklauso,
Dar noriu pasakyti, jūs kai gausit šitą kamerą, jeigu įsigysit, ZS startu paspausti, kažkiek nes jisai tada jums automatiškai saugos visus jūsų parametrus. Čia yra funkcija atstatyti, čia yra funkcijos gestų kalba, kaip jūs norit, kad jisai jums rodytų. Aišku, jau užsifiksuoja jau, va, jungia skanavimą. Ne, kažkas negerai. Jungia kitą funkciją, skanavimo. Gerai, mes jungiam vėl štai tokią funkciją, vėl padarom taip. Jau vėl sureagavo, bet kažkodėl meta lentelę man. Tai taip, o ką šitą duoda? Išjungia šią funkciją. Na, aišku, čia galima biškį kamerą pakreipti, jeigu norit. Vieną pusę, kitą pusę. Aš palieku viską pagal standartą. Tai va, jeigu jums domina šią kamerą, aš linką įkelsiu šio vaizdo įrašo aprašymė. Tai dar ką noriu paminėti, dar ką pastebėjau, kad ant šito kameros, jeigu mes nufilmuojam su šią kamerą, tai aišku, jinai palaiko 4K, Windows Media Playeris, kiek aš atkūtų dėmesio, to nepalaiko, tai aš jau dėl viso kartu atsisiundęs VLC Media Playeris. Šitas palaiko. Dar galim pažiūrėti, kas dar palaiko. Jau šitas nepalaiko šito formato, nes jis yra per stiprus. Tai rekomenduoju naudoti VLC Media Player. Su video tai tiek. Ir, kaip sakoma, nepamiršom prenumeruoti ir paspausti varpelį, kad jums būtų priminta apie mano naujausius keltus video. Nesusitiksim tame video. Iki.